Sveiki. Dažnai mūsų klausia įvairių klausimų ir vienas iš jų yra, kiek veiktų šaldymo kamera su EcoFlow. Prieš mus yra EcoFlow Max modelis, kuris talpina savyje 2 kWh energijos ir mes tiesiog išbandysime. Turime čia Zanussi šaldymo kamerą. Negražiai tikėti, bet deklaruoja, kad metinės elektros sąnaudos yra 323 kWh. Taip kad paprastai kalbant, į dieną jisai turėtų vartoti 1 kWh, tai teoriškai turėtų apie porą dienų ištraukti šitą EcoFlow šaldiklį. Bet ar taip yra iš tikrųjų, tai mes norėtume mieliau įsitikinti patys, negu remtis etiketėmis. Tai pirmiausia, mes įsijungime įrenginį. Pakrautas jis yra 100%. Atsijungiame šaldiklį. Ir jungiame į EcoFlow. Maitinimo dabar jis jokio neturi. Dirbs iš baterijos. Jungiame AC išvesti. Na va, momentinis energijos vartojimas įjungus šaldiklį yra 670 W. Kol kas deklaruoja 3 valandas, bet be abejo šaldiklis neveikia kiaurą parą, jis pasiekia savo temperatūrą atsijungę. Taip pat grįšim po paros ir pasižiūrėsim, kokia yra situacija. Grįžtame po paros laiko. Taip, AC išvestis dar veikia, geras ženklas. Akumuliatorius išnaudojam 75%, dar 25% yra likę, tai kad per parą mes neišnaudojame visos jo baterijos. Taip kad puikus ženklas, galima ir ilgiau. Dabar ties jeigu šiuo metu būtų saulėta diena ir mes būtume pajungę saulės panelę į šią vietą, tai galėtų jisai gamindamas iš saulės energiją iš karto aprūpinti šaldymo kamerą elektra, o tai kas per daug pasigamino, kaupiasi į akumuliatorių. Saulė dingus, tada jau dirbam mes iš akumuliatoriaus. Jeigu talpos yra šiek tiek per mažai jums, čia galima jungti papildomas 2 baterijas. Padidinti talpą. Tai yra viena baterija ir antra baterija. Tiesa, galima jungti ir EcoFlow generatorių. Tarkime, jeigu mūsų baterija išsenka, saulės nėra, saulės trūksta mums, jis gali užsikurti savo generatorių, užsikraus akumuliatorių ir generatorių užsigesins. Vėl lauksim saulės, jeigu vėl to saulės nebus, vėl sukurs savo generatorių tam, kad būtų nenutrūkstamas maitinimo tiekimas įrenginiams. Taip kad mes galime vienu metu ir saulį naudot, tai gausis kaip inverteris, kaip konverteris iš saulės energijos. Galime jį užmaitinti ir iš tinklo. Galime pajungti jam ir generatorių. Taip kad daug dalykų jis gali daryti vienu metu ir daug kur jisai tinka, aišku, ne vien tik tai šaldymo kamerai.